dabar buvo spaudos konferencija, ką apie gyvenimo įgūdžių programą galvoja moksleiviai. Ir tik pradėjau klausyti, mane žiauriai trigrino, tai paklausysim gal 1-2-5 greičių, bent jau pradžioj pažiūrėsim, kaip gausis, bet jo, aš noriu pakalbėti apie tą turbūt. Ok. Kur čia pradžia? Pradžia čia. O kepenis dar šalia jo tiksliai. Pradžios laba diena visi, pradedame mūsų spaudos konferenciją. Iš tikrųjų, noriu pradžios spaudos konferencijos pasidžiaugti tuo, kad... Čia 1-2-5 greičių žiūrim. Siekiant atšaukti švietimo ministro neteisėtą įsaką, pagal kurį gyvenimo įgūdžių programos pamokos tapo visiems vaikams privalomos atitinkamų klasių Lietuvos mokyklose. Tikrai įsibėgėjo parašų rinkimas tam, kad atšaukti šį neteisėtą įsaką, kad pareikalauti tiesiog iš ministro, kad jisai geranoriškai be jokio teismo sprendimo tą padarytų. Tai šiai dienai yra surinkta jau apie 75 tūkstančiai žmonių parašų ir visuomenės atstovai ir toliau tą parašų rinkimą tęsia. Vėl nuorodomis bus pasidalinta pas mane tiek Facebook, tiek Telegram, tiek Instagram kanaluose ir jūs galėsite tenai rasti ir tikrai suspėsite dar pasirašyti. Tik tiesa, primenu, kad pasirašyti galima tik vieną kartą ir elektroniniu būdu, tam, kad jūsų sakyta nuomonė ir parašas būtų galiojantis. Taip pat noriu pasidalinti svarbia informacija su žmonėmis, nes jie jau tikrai laukia, kada bus Seimo narių svarus teisinis žingsnis, siekiant sustabdyti gyvenimo įgūdžių programos pamokų buvimą privalomomis. Tai pats surinkau iš savo kolegų Seimo narių 34, net Seimo narių, kurie priklauso... Beje, kaip suprantu, ta dvikova prieš gyvenimo įgūdžių programą labai, labai evoliucionavo. Prasidėjo ten nuo visiško priešinimosi, kaip ten viskas blogai. Ir po biški, dabar dėl... Nu, tada irgi buvo tas argumentas, bet vienintelis, kur liko, kaip suprantu, nu gal ne vienintelis, kur liko, bet kurie bent jau kovoja dabar, bent jau Puidoka šiek tiek kovoja. Tai kad nebūtų privaloma, kad galėtų tiesiog rinktis. Kas, nežinau, gal ir yra kažkoks kompromisas, bet nemanau iš tikro. Linkstu link to, kad tiesiog tegu privaloma būna. Opozicijams frakcijoms parašus, tai ir Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos atstovai, vat, kurių vienas ir mano kolega Dainius Kepenis yra šiandien kartu su mumis spaudos konferencijoje, taip pat mišrios grupės narių, darbo partijos, socialdemokratų atstovų, Lenkų rinkimų akcijos atstovų, taip pat kurie yra mišrioje grupėje ir kitų. Faktiškai tikrai visų opozicinių frakcijų atstovai uždėjo savo parašus tam, kad būtų kreiptasi į Lietuvos vyriausiąjį administracinį teismą, kaip mes ir Ten maksimaliai dur, ar tu rimtai, ar čia pradėjom, tai panašiai tiesiog? Svarus teisinis žingsnis tam, kad kai ministras savo įsakų, ne kokiu nors įstatymu, patvirtino, kad gyvenimo įgūdžių programa ir jos pamokos tapo bendrojo... Ką, jo pavardė Gabrielavičius, tada jo įgės, tai akivaizdu, kad nesvarbu man ir mūsų konstitucijai, ir mūsų įstatymams, nes tokie dalykai kaip fizika, matematika, užsienio kalbos, mūsų gimtoji kalba, akivaizdu, kad tai yra bendrojo ugdymo dalykai, o pagal savo formą ir turinį, kaip vertina ir teisininkai, tiek... Anars would make sense, pala, jinai ten buvo tam šeima tikra vertybė, Milana Gabrielavičiūtė. Gal čia ir jinai, I don't know, tik jinai čia klipė prieš 2 metus mažesnė. Turbūt jinai jo panašiai šiaip, turbūt jinai. Kartu dirbęs Aldis Moteris čia... jo komanda, kad tai yra apima psichologinius, emocinius dalykus ir tai yra būtent neformalus ugdymas pagal savo turinį, pagal savo raidę ir pagal tai, kaip neformalų ugdymą apibrėžia mūsų valstybės įstatymai. Dėl tokį vaizdu, kad kreipimasis į vyriausiai administracinį teismą panaikinti tokį mūsų įstatymus netitinkantį švietimo ministro sprendimą, jeigu jisai to nesusipras padaryti pirmiau pats, tai yra tikrai pagristas ir teisingas ir kadangi jisai yra patvirtintas net 30 Seimo narių parašais, tai aš manau, kad administracinis teismas šiuo atveju tikrai skirs tam laiko ir... Beje, dėl teisėtumų ir panašiai, aš net neapsimesu, kad aš įstatymų žinau, tai tegu jie sprendžia čia jau, tegu teismai sprendžia, tegu ten jie ginčias teisminiai, man kas įdomiau tiesiog iš filosofinės pusės, ar turėtų ta programa būti, ar jinai yra gera, ko jinai mokys, ar yra gerai ar blogai bendrai paėmus, žodžiu, tokie man dalykai labiau. O ten ar teisme teisinga dokumentą užpildyti, aš neįsivaizduoju, man nesvarbu tas jau. Bet jo, gyvenimo įgūdžių programą nenuginčiamai, kaip aš suprantu, ją ir panašiai yra labai geras dalykas.
Vienintelis dalykas, dėl ko atėjo šeimam ir šiai visi ir panašiai gali labai ginčytis, tai lytinis švietimas, kas sudaro labai mažą dalį ten to, bet tas skaičiu, kad tas lytinis švietimas ten, kur jis yra prašytas, irgi yra žiauriai naudingas ir geras dalykas. Kai jie pyksta dėl genderizmo ideologijos, tai man tiesiog dvokia visišką protinę tamsą, nes taip kaip jie įsivaizduoja tą genderinį ideologiją net neegzistuoja. Taip kaip jie įsivaizduoja net neegzistuoja. Čia iš šizofrenijos pasiekmė kažko ir tiek, aš net nežinau. Tiesiog, nu, bet jo, apie tą galima giliau ginčtis, jeigu kuris nors norėtų, bet nesvarbu. Bet jo, pati programa yra žiauriai gera. Ir sakau, jeigu bent 10-15% įsisavins vaikai tos programos, jiem gyvenime bus daug lengviau ir terapeutai turės daug mažiau klientų ateityje. Ir 14 metų mergaičių šitų neščių bus daug mažiau, ir narkomanų bus daug mažiau, ir pedofilijos aukų bus mažiau, tiesiog santykiai bus stipresni, jie visi yra taip už šeimą ir taip bijo, kad čia tradicinė šeimas naikins, bet dalykai tie, kurie tenais yra mokomi, techniškai, sakau, jeigu bent dalį įsisavintų, užaugintų labiau geriau balansuotų žmonės, aukštesnį emocinį intelektą, kurie būtent santykius ir galėtų daug geresnius turėti, negu kad šitie prasmirdę pensininkai, kurios kas antrą ten arba mušė, arba gėrė kas antrą dieną. Bet jo, jie taigi už vaikus. Nedarys taip, kaip buvo daroma piliečių kreipimusi atveju, kaip piliečiai tiesiog, na, į jų pasikreipimus buvo atsakyta, kad administracinis teismas to nagrinėjimo atlikti neprivalo, kai kreipiasi atskiri piliečiai. Tai šiuo atveju Seimo nariams pasikreipus, jie privalės tą padaryti. Šiandien su mumis spaudos konferencijoje yra ir moksleivių atstovai, tai Vilnietė devintokia Milana ir kaunietis gimnazistas, taip pat devintokas Ignas. Aš manau, kad yra labai svarbu išgirsti jaunimo balsą, jaunimo nuomonę, dėl to, kad mūsų televizijose ir medijose daugeliu atveju buvo pateikiama tarsi tokia nuomonė, kad visi moksleiviai masto vienodai ir labai palaiko tokios formos ir tokio turinio tą genderinę ideologiją, LGBTQ klausimus, tokį agresyvų. Aš beje nesu girdėjęs, kad kažkas sakytų, kad visi moksleiviai masto vienodai ar kad ne visi palaiko LGBT, ar kad visi palaiko LGBT ideologiją, bet jeigu tu ir nori daryti šitą, jeigu nori kovoti dėl šito argumento, kad jūs sakėt, kad visi moksleivi palaiko, nu, visi greičiausiai reiškia daugumą ar turėtum tą pademonstruoti, o ne pasikviesti, I guess, maksimaliečio dukra ar ten du žmonės ir kažkokias anekdotinės istorijas papasakot. Bet aš nesu girdėjęs, kad taip sakytų, bet, nu, fair, I guess, gali pasikviesti. Į diškumo švietimą propaguojantis gyvenimo įgūdžių pamokas ir būtent tas rekomendacijas, kurios kaip įvairovės namų ir kitų organizacijų jau tikrai liūdnai pagarsėjo, nes, na, skaitydami... Bet tėvukas po kairę, čia maksimaliečius, šitą atpažinu, okei. Okay. Gyvenimo įgūdžių pamokas ir būtent tas rekomendacijas... Na, aš nepastebėjau šito, kai, bet nes aš klausiau tik tais. Jau tikrai liūdnai pagarsėjo, nes, na, skaitydami tas rekomendacijas, net pačių liberaliausių pažiūrų žmonės teigia, kad pramuštas bet koks dugnas ir daugelis žmonių netik... Negirdėjau, kad pačių liberaliausių pažiūrų žmonės teiktų, kad toj programoje yra pramuštas visas dugnas. Aš skaičiau programą. Skaitėm programą. Niekur dugno jokio nepramušta. Labai normali programa, labai gera programa. Metodologiniai medžiagoj, gal galima sakyti, kad vietom ten questionable, tarkim. Bet aš net nesakyčiau to. Man atrodo, tiesiog jeigu tau yra questionable, tu daugiau pasidomėk, nes tu esi labai uždaro proto. Tada, jeigu ten parašyti dalykai, tave šokiruoja ir tau yra questionable. Nes tiesiog tu atsilieki labai smarkiai nuo pasaulio ir ką mes žinom, ką psichologai sužinojo ir panašiai pas 20 plus metų. Anyway. Tikinėt, kad pamokose mūsų vaikai, 7-tokai, 8-tokai jau galėtų būti mokomi tokių dalykų. Dėl to noriu suteikti žodį dabar Milanai, kad jinai išsakytų savo nuomonę apie gyvenimo įgūdžių pamokas. Gerai. Kiekvieną kartą, kai pasikvečia vaikus ir kas mane kažkaip žiauriai trigerina, prisimenat, kai Greta kalbėjo tą, kaip jos pavardė, Greta Thunberg, jo, Greta... Thunberg. Jo, aš pirmai sakiau gerai, Greta Thunberg. Kai jinai atsiranda? Kai kiekvieną kartą, kai atsiranda ta Greta, man nepatinka. Nes tai yra klierli, vaikai naudojami kaip įrankis kažkieno politikai. Man nepatinka nei kai vieni tą daro,
nepatinka ir kai kiti tą daro. Bet čia biškai ironiška yra, kai tą daro žmonės, kurie labai už vaikus pasisako ir jiem labai vaikai rūpi. Jie, žodžiu, nežinau, bet jie mato taip, kad padeda vaikams, bet jo, niekam nepadeda. Dažniausiai, ką girdi tada, labai surprisingly stebėtinai tos pačius argumentus, kuriuos kartoja tie politikai. Tie vaikai dažnai pasako tos pačius argumentus, kur kartoja politikai. Tos 3-4 esminius, nes jiems kalbas parašo, jie ištisai girdi tą savo aplinkoj. Ir aš manyčiau, kad tai yra didesnis vaikų, kaip čia, abiusas, negu bet kokia LGBT genderizmo ideologija ever gali padaryti vaikams. Tai, jo, nežinau, kai jie, aš paklausiu tik minutę, ką kalbėjo, tai vieną jau paminėjo, bet aš tikiu, kad paminės ir daugiau. Bet jau man nepatinka, kai tas žinutės pasakojo vaikai ir jie randa vieną, du vaikus, kad taip ir tada žiūrėkit, mes turim, nu, vaikai palaiko mus iš tikro ir tiesiog tampa įrankiu. Pats vaikai tiesiog būna smarkiai misinformuoti. Jiems nėra gyvenime paaiškinta gerai ar iš abiejų pusių. Tai yra jų aplinkoj dažnai kartojamas frazės ir jie visiškai to misitikinę. Bet, nu, kas būtų? Pat, pavyzdžiui, kaip galvojat, kas būtų, jeigu bet kuris iš jų, aš net nežinau, apie ką jie kalbės iš esmės, ateitų diskutuoti su, nu, manim, ar bet kuo kito, kas nusimano šitose dalykuose, iš abiejų pusių. Kuris žino tos argumentus ir žino faktus, tarkim, o ne tik ideologiją puidoko kepenio ar baimės puidoko kepenio, bet actually argumentus. Arba kur galėtų paguglinti ir sužinoti, kaip yra iš tikro. Tas pasaulis subirėtų ir jie nelabai turėtų ką pasakyti, nes nėra tų tevelių ar politikų, kurie šalia galėtų duoti atsakymą. Nes realiai labai dažnai tie argumentai, kur ir puidokas, sakant, prieš tiesiog nėra logiški arba netitinka realybės. Tai jo, o tą net nelabai sunkiai galima patikrinti, net perskaičius tiesiog programą. Bet jo, gerai, paklausom, ką jie kalbės. Sveiki, esu 10 klasės moksleivė Milana Gabrielavičiūtė. Man 15 metų ir pirmą kartą kalbu viešai. Jaudinuosi, bet noriu visiems pasakyti, kad tikrai neteisinga. Ola, jin dainas, viešas kalbėjimas, bet tarkim. Tinga, kai yra sakoma, jog visi moksleiviai nori mokytis tokių gyvenimo įgūdžio pamokų. Da. Man 15 metų... Jin iš tikro jaudinas, matau, ir greit kalba, aš palėtinsiu, kai jinai kalba, nes čia jo, okei. Okay. Kartą kalbu viešai. Milana Gabrielavičiūtė. Man 15 metų ir pirmą kartą kalbu viešai. Jaudinuosi, bet noriu visiems pasakyti, kad tikrai neteisinga, kai yra sakoma, jog visi moksleiviai nori mokytis tokių gyvenimo įgūdžio pamokų. Pirmas dalykas, aš nežinau, kas sako, kad visi moksleiviai nori mokytis gyvenimo įgūdžio pamokų. Aš tikrai nesu girdėjęs. Ar jūs žinot, ką jie cituoja? Kas sako tą? Nes jis pakartoja, ką puidokas sako čia, tipo, bet kas tą sako? Kad visi moksleiviai nori mokytis, kaip tu net žinotum tą? Kas tą yra pasakęs? Kas tą be pasakė, nu, tai buvo buka eilutė, nereikėjo taip sakyti. Reikia protingiau sufrazuoti. Daugumai moksleivių, tarkim, naudinga būtų ir viskas, tada tu neturi kaip prisikabinti. Bet jeigu kažkas ir pasakė, bet aš nesu girdėjęs kaip, anyway, gerai žiūrim. Esu įsitikinus, kad daug svarbiau man ir daugumai mokinių yra stiprinti matematikos, lietuvių ar anglų kalbos žinias. Pala, kaip jums pasakė? Daugumai mokinių yra stiprinti matematikos, lietuvių ar anglų kalbos žinias. Ar mes jau per gerai Lietuvoje mokame visas esminių mokslų pamokas? Tai yra durnas argumentas. Tai, kad tu kažko kitko gerai nemoki, nereiškia, kad kažko kitko negali mokytis. Lygiai taip pat, jeigu čia lygiai tą patį argumentą naudoja, pavyzdžiui, politikoje apie, pavyzdžiui, Ukrainai paramą. Kodėl mes duodam pinigų Ukrainai? Ar pas mus Lietuvoje viskas gerai? Lygiai tą patį galim matyti iš populistų Amerikoje. Kodėl mes skiriam paramą bet kam kitur? Bet kam kitkam? O pas mus ką keliai visi jau tobuli ir pas mus problemų nėra. Tai yra pats blogiausias argumentas, kurį gali daryti, nes mes turim ir galim, pasaulis yra daug labiau komplikuotas negu trys dalykai. Mokykla ir mokymasis visas yra daug svarbesnis, daug platesnis negu du ar trys dalykai. Ir jo, reikia ir matematikos, ir lietuvių, bet lygiai taip pat. Iš tikro, žinokit, iš visko, ką aš išmokau matematikoj, man atrodo, gyvenime augant mažiausiai panaudojau negu iš visų kitų dalykų.
Kartais prireikia jo, bet mažiausiai panaudojo gyvenime. Kita vertus, tokie dalykai kaip emocinis intelektas, holy fuck, kaip būtų padėję iš tikro daug anksčiau gyvenime. Aš narkotikais problemų neturėjau, tipo, nebuvau vienas iš tų, bet žinant dabar, kaip jaunimas gyvena, dievai kaip jiem padėtų daug daugiau apie narkotikus, žinot, tipo, nu, kaip apsisaugoti ir kaip veikia ir galų galę. Tas, kuris buvo prievartaujamas savo ten dėdės kažkokio ar panašiai, man atrodo, jam daug labiau buvo gyvenime būtų pravertę, jeigu jam būtų paaiškinę mokykloje per tą gyvenimo įgūdžių programą, kad tai yra zona, kurios negali svetimi žmonės lies, pažiūrėjau, ir panašiai, arba tu turėtum pasakyti saugusiam ir sustabdytų šitą tragediją. Bet jo, teisus, matematika tikrai būtų padėjus šitai vietoj. Bet jo, matematika yra svarbu, galų galia ten sako, kad ir logikos įmoko, nors aš ginčičiau su to. Bet pats argumentas yra vėlgi kvailas, bet jei argumentus davė arba jos tėvas, arba puidokas, arba bet kas iš to, jo burbulo, iš to jos burbulo. Ir jis nėra turbūt girdėjus atsako į tuos argumentus, o atsakas yra, ir jis yra daug stipresnis negu tie argumentai. Nes tie argumentai yra tiesiog populistiniai, tokie labiau apeliuoti emociją, o ne faktais pagrįžti. Tai jo, pirmas ta, ką pasakė, kad ar pas mūsų viskas gerai ir tada, kad daugumai yra svarbiau. Kažin, ar vaikai labai gali nuspręsti, ar tuo labiau mes turėtumėm labai klausyti, ką jie sako, kad jiems yra svarbiau. Jeigu vaikas ateitų, sakytų, man svarbiausia ir mano visiems klasiokams svarbiausia, kad mes po 3 porcijas ledų kasdieną suvalgytumėm mokyklai, mes neturėtumėm keisti programos pagal jų užmojus, nes galų galia techniškai saugia turėtų biškį geriau žinoti. O šitos dalykus mes jau gerai gan žinom, dėka vaikų psichologų pagalbos, psichologijos kaip viso mokslo rezultatų. Pamokos emocinio intelekto lytinio švietimo lydi link geresnių dalykų. Dabar jie labai baiminasi, kad maža dalis tos gyvenimo įgūdžių programos apie lytinį švietimą padarys kažkokią žalą, nes ten bus dar ir paminima, kad yra ir gėjai. Tai čia 1%, 10% dalies, koks 1%, mažiau net, kad paminės gėjus per mažą dalį tos programos, čia jau reiškia programa yra tragiška, čia genderizmo ideologija stumia ir panašiai. Tai yra absurdas. Tai yra viskas absurdas, net logiškai kaip tą galima paraiškinti, bet jie aišku tą sako. Gerai, toliau tesku. Tikrai tu abejoju. Be to, kodėl nemokino nuo mažumės sveikos gyvensinos, tai yra sveikos mitybos, visiškos blaivybės bei fizinio krūvio svarbos? Kaip teisingai maitintis, sportuoti? Ar tai jūsų požiūrių mažiau svarbos? Aš visai pritarčiau, kad tų dalykų turėtum mokyti, bet kaip aš suprantu, ir moko. Ne blaivybės visiškos, bet moko ir techniškai kaip maitintis. Gal ne idealiai ir kad sportuoti reikia fizinio to pamokas turim. Dabar jos nėra idealios, bet turim ir visą laiką turėjom. Aišku, kita vertus per fizinį ten visi simuliavom. Nu, mes vaikai yra vaikai, ko tu tikės, bet mes turim tas programas. Bet net jeigu jos būtų blogos, aš pritariu, jos turėtų būti svarbios ir tvarkoj. Tai nereiškia, kad kažkas kitas dalykas, čia tas pats argumentas realiai, kad kažkas kitas irgi yra svarbu, nereiškia, kad gyvenimo įgūdžių programa nėra svarbi. Tai niekaip nedresuoja to, kas yra gyvenimo įgūdžių programai. Visiškai niekaip. Tai galim pridėti tada mitybą ir gyvenimo įgūdžių programą, jeigu taip svarbu, jeigu taip norit, jeigu papildomai ten aš žinau. Bet jo, tas argumentas, dar vienas blogas argumentas, bet čia realiai kopija to prieš tai buvusi. Svarbu nei sužinojimas, jog šiame pasaulyje vis daugiau atsiranda žmonių su psichinėmis negaliomis. Aš visada galiu pasit... Ir gyvenimo įgūdžio programa padės visai neblogai naviguoti šitam komplikuotam pasaulyje, kur Facebooko laikai, interneto gyvenimai užima vaikų smegenis ir ta gyvenimo programa jau ruošia tam, kad atpažinti savo emocijas ir aplinkinių, kad atpažinti apskritai, kaip tu elgiesi ir ką tu darai su savo gyvenimu ir su savim, būtent ta programa ir ta pamoka tai yra ir turėtų padėti vaikams, tai turėtum už tą programą būti. Sutarti su tėvais visomis temomis. Jeigu reikia, papildoma informacija visada vis daugiau atsiranda žmonių su psichinėmis negaliomis. Aš visada galiu pasitarti su tėvais visomis temomis. Valio, labai būtų gerai, kad visi vaikai galėtų pasitarti su tėvais visomis temomis. Praktika rezultatai daug rodo visai ką kitką. Ne visi vaikai su tėvais gali pakalbėti apie belenką.
Jeigu tai būtų, mes sužinotumėm nuo po 10 metų, kad dėdė Jozukas prievartavo 14-metę mergaitę, kuri paskui pastoja. Sužinotumėm, tokių istorijų nebūtų, jeigu visi galėtų, bet dėje, kadangi tėvai nekalba su vaikais, nu, labai mažas procentas tėvų, tarkim, kalba su vaikais tom temom ir panašiai, nes jie sako, kaip aš kalbinau, blėtas, mamas parke, kai klausiu, ai, tai iš draugų mes sužinojom ir normalus užaugom, taip kad nieks ten ypatingai nešnekam tom temom, ypač kai tėvai mažai ką nusimano įvairiom temom. Jie gal papasakos apie seksą kažką, kurie atviresni bus, bet tada apie gėjus ar klausimus, kokius turėti gali vaikas, net jeigu vaikas labai drąsus būtų ir klaustų, dėja tėvai patys dažniausiai nežino, nevelti tos metodologijos šitos, nu, paruoštukės taip visus išgazdino, kai mokytojom buvo sutikta informacija, kur mokytojai nėra tokios patys girdėję ir iš karto šokas, kaip taip gali būti, jūs atsiliekat bišiuką nuo pasaulio. Tai jo, okay, tęsk. Jeigu reikia, papildomą informaciją visada randu knygose ir internete, tad man tokių pamokų visai nereikia. Apie kokias jums pamokas čia kalba dabar? Čia, man atrodo, čia kalba jums būtent apie lytinį švietimą, ne? Nes, man atrodo, viską esu mažinu iki to, bet anyway. Man ir mano šeimai yra svarbu šeimos vertybės ir galimybė pasirinkti. Mokykloje mus moko, kad patyčios yra blogis, bet atvirai tyčiojamas iš tų, kas palaiko senamadiškomis vadinamas tradicinės vertybės. Aš niekad nepritarčiau, kad reikia tyčiotis iš tų, kurie tipo senamadiškas vertybės laiko. Problema yra ta, kad tie žmonės, kurie palaiko senamadiškas tas vertybės, ne dėl to jos heitina. Kad šalia būna labai daug dalykų, kurie sako ir palaiko, kas nekenčia kitų. Pavyzdžiui, jeigu tu sakytum, ten esi moteris ar panašiai, aš tiesiog noriu vyrą auginti vaikus ir panašiai. Ok. Go, who cares? Niekam nerūpi, niekams neįdomu būtų. Bet tada, kai ateina puidokas ar gražulis, aš esu už tradicinę šeimą, aš noriu išlaikyti žmoną ir kai jinai vaikus augintų. Taip pat gėjai yra išperos, išsigimėliai ir jie turėtų visi būti gydomi. What? Tai dabar juos nekenčia, bet ne už tai, kad jie už tradicinę šeimą ir vertybės, o už tos gretimai pasakytus dalykus ir pozicijas. Ir čia yra didžiausia problema su jų ta pasaulėžiūra. Ir taip daro visi praktiškai tie kitaip mąstantis, tos kitoj pusėj esantis. Jie sako, už ką jų nekenčia? Ir tarsi būtų geras dalykas, aš už šeimą, aš už laisvę, aš už lygybę, kodėl manęs nekeičia. Bet, o jeigu tu pratesi tą sakinį, kaip tu sakai tą sakinį? Ai, aš už laisvę. Ir skiepai neegzistuoja, COVID-as neegzistuoja, buvo sukurtas laboratorijoje ir mus čipuoja ir, okei, okay, tai tave vadina dalbajobu. Bet jisai tada sako, matot mane įžeidinė dėl to, kad aš už teisybę ar laisvę ar panašiai. Niekada taip nėra, bet okei. Okay. Matau vieną, kad dabar Lietuvoje labai gerai girdimi tik tie moksleiviai, kurie nori mokytis apie LGBTQ dalykus ir lytinio švietimą. Gerai girdimi ir gerbiami tik jų tėvai. O kodėl negirdima dauguma tėvų, kurie to savo vaikams nenori? Kodėl negirdima... Aš žinau, kaip čia sakinį sudėliojo. Ką reiškia girdimi? Nes kaip tik anti yra daug labiau girdimi. Ar jūs girdėjot laidoj, ar kur nors, kur kalbėtų? Mes palaikom programą. Visur, kur laidose yra... Tai tik tie, kurie nepalaiko, eina, rėkia, klykia ir jie sako, kad jie daugumą, nors ten mažai gan parašų renka, nu nemažai parašų, bet tikrai nedaugumą renka. Tai aš nežinau, ką jis turėjo menyčių. Aš skaičiau, kaip tik niekas nelabai iš viso atsiklausė, bet nežinau, nesvarbu. Dėmi tokie moksleiviai kaip aš, juk mes turime teisę į nuomonę ir pasirinkimą. Aišku. Dėl to prašau mus išgirsti ir apginti nuo privalomų įbrukamos informacijos. Turbūt, žinai, ble, čia kitas turbūt klausimas būtų. Mes, tarkim, kai visuomenė darosi, tipo, nu, geresnė, laisvesnė ir panašiai, nekariaujam ir turim laiko pažiūrėti, kuriem visuomenės sluoksniam mes galim padėti. Tipo, daugmaž, moteris turi teisę balsuoti, gal turi teisę dirbti, gyventi. Ne viskas idealu, bet daug geriau negu ten, pažiūrėjau, prieš 100 metų, žinai, ir prieš 200 metų. Ok. Ką mes čia dar galim padėti? Jododžių problema ten Amerika, whatever, išsprendė dar seniau. Ir pasaulis plius minus išsivystęs, išsprendė.
Dabar, kam dar galim padėti? Kai va taip pat visuomenė sprendžia tas problemas, galų galia prieina gerai yra gėjų. Jų gan didelis procentas ir sprendžia gerai. Paskui dar mažesnė grupė. Pasirodo, yra dar ir visokių ten transseksualų ir panašiai. Nu, gerai, jų yra daug mažiau, bet tai yra vėlgi maža grupė. Kaip ir kitos tos mažos grupės, tos marginalized grupės, vadinasi Amerikoje ten angliškai. Bet kuo pasaulis, kuo šalis geresnė, labiau įsivystys, jinai bando duoti teisų tiem žmonėm, kad jie irgi galėtų gyventi, nes jie yra. Mes užsimerksim, neužsimerksim, jie yra, jie egzistuoja, tos kondicijos yra pripažintos, vienos yra normalios, visiškai net neliga, pavyzdžiui, homoseksualumas, kitos yra sutrikimai, pavyzdžiui, translitiškumas ir panašiai, klasifikuojamos, tie žmonės egzistuoja. Tai mes, jeigu norim, kad visuomenė vat, visiems duotų tą balsą, kaip tu sakai, va, pavyzdžiui, kad visi būtų girdimi, tai tu ir esi girdima. Visas, tu gali Lietuvoje daryti, ką tik nori. Tu gali tuoktis už vyro, turėti tradicinę šeimą, tau visi statymai būtent tau pakloti, kad tu gyventum taip, kaip tu nori. Ta maža grupė žmonių daug negali to daryti. Jie labai daug dalykų negali daryti, net negali egzistuoti, nebūdami žeminant seimūnų ir panašiai. Tai mes kaip visuomenė ir bandom juos labiau išgirs, nes mes dabar apie jų teisės kalbam. Nes tu visas turi. Tai tas yra problema, kai mes, kai va tie naudojate argumentą. Kodėl tik juos girdo, ne mus? Ne, ne. Visas pasaulis yra jums ir, nu, ir man, nes aš straight irgi, man, tau, mes ką norim, tą galim daryti. Mes čia niekaip nesam aukos, bet jie save va pastato į tą aukos poziciją. Tarsi gėjai būtų dauguma, žinai, ir visas pasaulis čia jų taisyklės jų, kai jie net negali ten minimalių dalykų dar net turėti. Nu, tai aš nežinau, man biškai cringe tokių argumentų tikrai skaityti, klausyti, būna nes vėlgi, nėra logiškai, bet gerai. Informacijos, kuri man ir daugeliu vaikų ir paauglių yra nereikalinga bei neprimtina. Informacijos, kuri man ir daugeliu vaikų ir paauglių... Daugeliu. Jei parašė tekstą, nėra šansų, aišku, nu, aišku, jei parašė tekstą, bet va čia pasakė daugeliu, nes teisingai, kur dauguma, kur daugelis vartoja. Nes daugelis, ką tai reiškia? Tai nieko nereiškia. Tai žodis tipo, kad daug, bet kiek yra daug? Jeigu aš turiu 20 bendraminčių, tai yra daug ar ne? Nu, gal daug, gal ne, bet... Jo, aš tikiu, kad daugeliui vaikų labai daug dalykų įvairių rūpi, kitiem nerūpi. Ką mes norim to pasakyti? Ką mes turėtumėm savo programas mokykloj diktuoti pagal tai, ką daugelis vaikų nori? Ar netgi ką dauguma vaikų nori? Ne, aišku ne. Paauglių yra nereikalinga bei neprimtina. O kad reikalinga, tai net moksliškai įrodyta. Labai net reikalinga ir vedanti prie labai gerų rezultatų. Daug geresnių negu dabartiniai rodikliai. Labai diena, aš... Ai, Ignas, man... Dėkoju, Milanai. Jinai baigė kalbėti, tada jisai iš karto. Okei, okay. Tai jinai, Ignas, dabar jau baigė šnekė, dabar jisai... Ignai, perdodu žodį dabar iš karto tau. Bet jo, vat, vat, man įdomu, ar ji kada nors supras, ar suprastų, an kiek blogi yra tie argumentai, ir an kiek neracionalus yra tie argumentai. Kažin, va tas, tas man liūdniausiai ir yra, kiek 15 metų, 16, bet visą gyvenimą tame užaugo, greičiausiai galbūt ir politikais kažkada, ir galų gale jinai advokatuos, tai ar bus ta viena, bet va tai yra žmogus visiškai uždarytas echo chamberį. Gal apie steminiam burbulė, bet abejoju, čia bus echo chamberis tas vadinamas ir viskas, jokios informacijos ir panašiai. Bet matai, kai studijas pradės daugiau gyvenimo pamatys, jeigu episteminiam burbule yra, tada galėtumėm taip sakyti, bet aš nemanau, kad taip yra. Aš manau, kai jinai yra echo chamberi, tai reiškia, kad kai jinai gausios informacijos daugiau ar to gyvenimo pamatys, tai yra, kai pradės studijuoti ir panašiai, ji nepakeis savo požiūrio, o ji pritaikys tą požiūrį, pro savo požiūrį matys viską. Nu, jo, nes tos outside informacijos jau nebus priimama, bet kaip būtų. Gal, gal ne, bet toliau žiūrim. Jaunimas skuba jaudinasi, tai iš tikrųjų dėkui Milanai už jos pasisakymą ir dabar pasisakys Ignas, prašau. Dar kartą labą dieną, aš Ignas, man 15 metų, aš mokausi gimnazijos 9 klasėje. Aš šiandien noriu jums išsakyti savo nuomonę apie gyvenimo įgūdžių pamokas. Aš niekada negalvojau, kad tokios pamokos bus privalomas ir to lygiai niekada negalvojau, kad man reikės tokių mokinių kaip aš ginti teisės, ginti teisę į atsisakyti tokias pamokas.
Ką jis, kai... Mokinių pamokos bus privalomas ir... Čia actually privalomas vėl akcentuojamas, nes jie ginčia tą punktą, bet... To lygiai niekada negalvau, ką man reikės tokių mokinių kaip aš ginti teisės, ginti teisę į atsisakyti tokias pamokas. Ginti teisę, sakyt, kad, okay, kad nebūtų privaloma, what the fuck. Niekada... Okei, okay, jam 15, guys, it's fine. Mokytis, ne už tokių dalykų dėstama mano tėvai mokesčiais išlaiko šitą valdžią. Aš girdėjau, kad lytiškumo programą... Oh, no. Ne už šitokį dalyką mano tėvai mokesčiais išlaiko šitą valdžią. Dievai, kiek propagandos suspausta. Nu... Aš sakau, ir jie ne vienas, nesuprasant, kiek, blėt, man gaila tų vaikų. Ir sakau, čia tiem, kur vaikai rūpi. Visiškai išplautos smegenis, vat, ir skėpita, vat, būtent propaganda ir ideologija, kur tiesiog netgi tos eilutės, kurie, aišku, nežino, kodėl jie taip galvoja, ar bet jiems yra išskėpita tos eilutės, kartojant, kad šitą valdžią palaiko. Ai, karočia. Programas dar tik bando integruoti į naują moksleivių kursą. Ir man pasisekė, kad aš esu vienas iš tų mokinių, kurių ausų nepasiekė šitą informaciją. Visgi Kaunas yra Kaunas, bet aš turiu jaunesnį brolį, kuris yra be to šeštokas ir jau mokino apie abortą, teigiamą pusę. Ir aš žinau, kad yra kitų... Davai, parodykim kažkaip tą pamoką. Man dabar įdomu, kaip jie interpretuoja mokino apie abortą, teigiamą pusę. Kokius žodžius naudojo ir ką pasakė? Nes abortas gali būti teigiamas dalykas. Bet... Kaip jūs galvojat, ar šitas vaikas pusę šitų dalykų pasakytų? Nu, pavyzdžiui, paklausęs tos pamokos. O, jūs paminėjote abortą tik ką? Pala, tau papasakojo abortą, o iš kokios pusės papasakojo? Iš teigiamos ar neigiamos? Kokia čia ideologija stumia? Aišku, ne. Ar jis klausė to brolio? Viskas čia yra propaganda, tiesiog... Stumima ideologija pro vaikus. Fucking šlykštų man tas yra, niekad nepatiko. Nes niekam nerūpi tie dalykai, bet kai tau įskėpia, tau rūpi. Tų mokinių, kuriems LGBT informacija jau yra brukama kitose miestuose. Matau per televiziją, kad tokie dalykai labai palaikomi. Ir vieną gražią dieną, žinau, aš pabusiu ir man tokios pamokos bus taip pat diegiamos. Manęs nereikia mokinti, kiek pas mane kojų, rankų ir kokie pas mane organai. Aš nenoriu žinoti apie kažkokį. Tave moko, kiek pas tave kojų rankų per biologijos pamoką. Tai biologijos pamokos irgi nereikia. Apie organus moko per biologijos pamoką. Lytinio švietimo pamoką mes irgi turėjom. Nu, gal ne atskirą pamoką, bet pamokas turėjom. Irgi prieš tą programą, prieš gyvenimo įgūdžių programą. Mes jau turėjom ir jau mokė ir aišku reikia mokyti. Bet vėlgi, jie kalba apie gyvenimo įgūdžių programos, tą 10% lytinio švietimo dalį, jeigu tiek iš vis yra, tarsi tai būtų visa jobana programa. Nes aišku, jis nėra skaitęs tos programos. Kokias jūsų ideologijas, todėl kad jūsų laisvė negali varžyti mano laisvės. O kodėl tavo laisvė rinktis turėtų varžyti visai kitų tada moksleivių laisvę? Nu, tipo, lygiai tas pats, bet čia argumentas, kur sakau... Kam aktuali šitą informaciją, kam neaktuali, gal galėtų ten kažkaip tiesiog parašyti prašymą tėvai, kad kažkaip savo vaikus išimti iš tos programos, gal būtų kompromisas, aš nežinau, nes čia tiesiog, nu, tegu eina pas terapeutus pusę gyvenimo ir tegu būna dėl bajobai, bet didžioja dauma, mokytus ir viskas gerai būtų ir gautų informacijos, kur žiauriai naudinga būtų, bet šitie tiesiog aš sakau, okay, žiūrim, toliau. Ir man nebūtina žinoti, ką jūs ir su kuo jūs, yra dvilytis, viskas, taškas. O gal atkreipti dėmesį. Visi tam pritarė. Paskevičius tam pritarė. Visi tam pritarė. Vieninteliai, kas dėl to pisa protą, tai būtent puidokai ir gražuliai. Jie niekaip negali priimti atsakymą, kurį gauna. Jie klausinėja 1000 kartų, kol gauna kažkokį atsakymą, kur nepasako dvi. Kur sako cipiską, žinau. Va, jisai nežino, neatsakė. Kai 25 kartą paklausi, ne vaikiškas tekstas, kai 25 kartą paklausi ir jau žmonės atsibodo į visiems,
Nežino, kad tu nenuširdžiai klausi, ieškai prie ko prisipist, nieks tau rimtai neatsako, bet tada vat puidokai gražuliai naudoja tą, kad prisikabintų ir parodot, va, jie nežino. Visi žino. Aš net, fuck it, aš dar kartą jungsiu, aš taigi užsirašiau, tai yra ta linka, palaturiu. Seimo perliukai, bent jau vieną. Raskevičius tas pats, tam aigės ir naudojau. Sėdien klausimą kažkobos, tiek ir moteris. Iškumą ir lyčių studijas. Tai šiandien atsakysiu iš Seimo tribūnas, kad lyčių yra dvi. Vyrai ir moteris. Jeigu trūksta, aš nežinau, kiek šitiems žmonėm reikia dar kartų pakartoti. Ir tą sakė visi, tą žino visi, viskas tvarkoj. Bet puidokiai jie negali šito atsakymą priimti. Man pradeda darytis, kad... Pradeda sudaryti, kad jie nežino ir jie tiesiog todėl tiek klausinėja. Dabar, jeigu tu kalbėsi apie socialinę lytį, va ten prasideda įdomu. Ir tą reikėtų žinoti, kad kai kurie žmonės turi, ta lytis nėra toks, ta, toks žodis, kur, oi, blėt, sorry, kur viską apima. Jis apima tavo chromosomas ir kaip mes matom biologinę lytį, that's fine. Tam irgi yra niuansų, kas yra, kai ten chromosomus yra kitokios, biškai, bet ten, tarkim, išimtis, mes galim apie jas nekalbėti. Bet mes dar žinom, kad tas pats vyras ir moteris visuomeniai turi tam tikras normas, primetamas, tarkim, tokias vertybės, pozicijas ir panašiai. Viskas tas, o pavyzdžiui, moteris, jos ten gražios, tvarkingos, švarios, mamos ten, nežinau, šiltos, bet ką, aš random galvoju, bet kokius o tokius dalykus, kur biologija to nenustato, bet visuomenė nustato. Vienoj visuomeniai, vienam pasaulio krašte, moteris biški kitaip suvokiamas dalykas, negu kad, pavyzdžiui, vakarų visuomeniai. Tai ir vadinam socialinį lytim ir ta socialinė lytis, pasirodo, gali labai gan skirtis nuo individo prie individo, bet vėlgi. Tos dalykus jam gal ir paaiškinus gal būtų, bet yra kaip yra. Į fizinio programas. Žinot, ką mes ten darom? Plakas. Gal atkreipkit dėmesį į fizinio programas. Žinot, ką mes ten darom? Šachmatai žaidžiam. Ir jis... Mano irgi klasiokai šachmatai žaidžiavo su mokytoju. Turėjo, bet jo, ir vers dabar daryti visko. Anime. Fizinio programas. Žinot, ką mes ten darom? Šachmatai žaidžiam. Ir įsivaizduokit vaiką, kur žaidžia šachmatais, grįžti namo ir dar su kompiuteriu žaidžia. Nu, aišku, kad jį bus kažkokie ten stuboro iškirpimai. Ai, pala, dabar ir šachmatai žais blogai. Okei. Okay. Nu, okei. Okay. Ir kai girdėjau, kai mano tėvas man aiškino, kad jie ten buvo privaloma jam daryti 10, 15, 20 prisitraukimų, o šiuo metu mes 100 kartų virvutę peršokam. Nu, ta kaip kūno kultūros programa yra, bet jos kaip ir nėra. Ir anksčiau būdavo standartai, reikėjo išlaikyti fizinio programas. O šiuo metu, nu, mes kaip ir nieko nedarom. Lygiai taip pat paimus užsienio kalbas. Mes mokomės rusų, anglų, prancūzų, vokiečių. Bet mes kaip ir tų kalbų... Aš galiu laisvai kalbėti angliškai. Bet aš negaliu kalbėti, pavyzdžiui, rusų kalbą, kur aš esu pasirinkęs. Ir jeigu mes nemokam tos... Ką aš čia bandu iš jūs pasakyti? ...kalbos ir tos programos yra normaliai nesudėliotos. Tai arba jas sustvarkykit, arba jas iš viso išimkit ir leiskit mum mokytis, ką mes mum reikėtų. Kad nėra gerai paruošta? Fizika, chemija. Lygi, ir tie mokytojai atsiduoda visą save ir jie tikrai nėra čia kaltėjai. Nu, toj paklausys, pala, ką čia parašė ilgą postą? First message. Okei, okay, aš čia labai mažai girdėjau, bet nu čia tai autizmo sensas, trumpai mano nuomonė. Nu čia Seimo nario Mindaugo Puidoko spaudos konferencija, porą vaikų pasikvietė, tipo, kai jie savo nuomonę pasakytų. Puidokas, nu yra tas kitaip mąstantis, tarkim, tai čia pasikvietė gerai tokius žmonės. Nu tas, pičio to nežinau, pana tai buvo to maksimaliečio dukra, man pasakė. Tai ten, nu suprantama, tokiuose šeimuose auga, tai anyway. Trumpai mano nuomonė, kaip turėtų būti mokykloje. Turi būti lytinis švietimas, kuris išdėsto biologinius faktus. Vaikas per daug baltas lapas, kad jam dėkti idėjas. Jau jų užtiknai gausų social medijoje. Taip pat manau, kad visi turi laisvę rinktis, kuo kada nori būti, bet tam nėra vietos vieta mokyklose ir tai neturėtų būti dėstomų dalykų. Man atrodo, tai yra durna pozicija, nes tu pats savo prieštarauji realiai šitam dalykui. Jeigu yra social medijoje užtektinai, čia yra brain dead taikas. Social medijoje informacijos praktiškai nėra.
ten yra ideologija ir gandai. Būtent, jeigu tu, nu, kuo aš mažiausiai norėčiau, kad tai TikToko karta užaugus naudotų TikToką kaip savo informacijos šaltinį, ką tu realiai siūlai, kad tipo, tie dalykai paruoš gyvenimui. Tai ir vėlgi, mes kalbam apie 10% pilietinio to gyvenimo įgūdžių programos, nes toj programoj net 10% nėra. Apie lytinį švietimą ten mažiau negu 10%, aš sakyčiau, bet neskaičiau kiek procentų. Ten yra daug daugiau dalykų, kurių TikToke tikrai neišmoksi. Tai jo, aš visiškai nepritariu, čia visiškai man nelogiška nesąmonė. Lytinis švietimas jau dabar yra mokyklose. Tai ten lygiai tas pats, tik I guess dar 1% bus paminim ar papasakot apie socialinį lytį, kad vaikai susigautų, kad yra visokių žmonių ir galų gale nebūtų kaip gražulis, kur reikia laiptiniai, kai jūs išsigimėlė įvalinkit iš čia. Tai jo, aš nežinau, aš čia nieko labai racionalaus neradau šitam. Ok, jūs apie fizinį rašėt. Visiškai nesupratau komentarų. Nu, gerai, paaiškink, ko nesupratau. Beje, tu gali Discord'ą prisijungti balsu pašnekėti, nori ginčytis, mes čia tą darom. Bus lengviau šnekėti, nes aš nežinau, ko aš nesupratau tada. Aš gan gerai supratau. Vaikas per daug baltas, labas, kai jam dėkti idėjas, bet tu tą parašai, kad social media užtektinai gauna social media. Bet social media yra tragedija, todėl mes norėtumėm, kad, man atrodo, aš gan gerai supratau, nežinau. Jeigu nori šokį Discordą, galim pašnekėti balsu, arba gali čiatin, kaip tu patogu, aišku, bet nežinau, aš man atrodo, nežinau, kas tau atrodo, kad nesupratau. Realiai nemažai jaunimo sako, kaip argumentą, kad tik tokį mačiau, tai taip, nes tai yra didžiulė problema. TikTokas dabar yra didžiulė problema, nes vaikai būtent iš social media gauna informaciją, kaip kad tėvai gaudavo iš Facebooko, ar gauna dabar iš Facebooko, ir tai nėra šaltiniai. Tai daug geriau būtų, jeigu tą informaciją kažkaip duotumėm vaikam, kur yra kažkiek yra atrinkta ir programa suformuota mokykloj. Jau prie mano babos laiko ateini per sniegą su klumpiam. Nusimižę ant kojų, kad nes šaltų ir dar va mokyklai. Ok, Jesus. Taip. Tu ten gali, aha, matau. Labas, alio. Hello. Aš labai mažai laiko turiu, nes žinu, tai aš tiesiog norėjau paklarifiant, ką aš turėjau omeny. Aš puikiai sutinku, kad autizmas vyksta tik tokia ir tai nėra šaltinis, iš kurio turėtų būti paimta informacija. Ką aš norėjau parašyti, turbūt gal neaiškiai parašiau. Turiu omeny, kad dėkti kažkokias net, va tu kaip sakai, socialinės lyties tipo idėjas, taip reikia minėti, kad toks dalykas egzistuoja, bet nu, tai neturėtų būti pamoka, mano nuomonė. Bet čia tai mano... nėra pamoka. Nėra... Taip. Bet, aš... Nu, sakau, aš prisidžioninau į diskusiją labai trumpai, labai nieko negirdėjau prieš tai, bet va, mano toks yra stensas, kad mokykla turėtų mokyti kritinio mąstymo, atskirti faktus kažkokius ir mokėti surasti tam tikrus faktus internete, nes tai yra, nu, jau kaip priemonė, kurie naudojasi visi, o ne... kažkokią ideologiją tiekti, nes nu, kai tu pradedi tiekti ideologiją, kad ir kokia jinai būtų... Jo, tai aš šimtai siūlau, jeigu ką galėčiau numesti linką, paskaityk programą, nes būtent toj gyvenimo įgūdžių programoje toj siūlomai naujoti pamokoj okay, ir yra. Galėtum gal į Discordą numesti. Jo, aš gal pasirimo, bet aš to numesiu tada, bet ten būtent ir moko kritinio mąstymo ir panašiai ir vat... Tai vat... Ką aš norėjau pasakyti savo to komentaru, tai kad man atrodo, kad tas žmogus, kuris kalbėjo, tas vaikinas, atsiprašau iš keiksmažodį, bet blet kaip jis nusišneka. Ta prasme, čia šitos vaikus naudoja kaip įrankį mūsų labai kraštutiniai tai politikai. Tai. Būtent tą ir turėjau omeny, kad nu, neatrodo, kad jam mokykla... kažkuom blogai buvo ar gerai, atrodo, kad jis tiesiog nelabai stengiasi kažkokių, nežinau, atskirti ideologijos nuo fakto ten ar kažko, nu, nes jis taip kalba, kaip man tėvas sakė, nu tai
Blet, nu, taip ir buvo, įgės. Nu, tai va, tai aš sorry, turiu lėkti. Tvarkoj, tvarkoj, nežinau, gerai. Gal kažkada užsuksiu dar, bet va, that's what I wanted to say. Gerai, tai, gerą streamą. Gerai, gerai, iki. Čiau, čiau. Gerai, aš uždėjau jam rolį, jeigu ką norės, kad nors tiesiog galės kanalą ateiti. Bet jo, nu, tipo, iš esmės šitas pats yra, nes techniškai, nu, jeigu taip sakyt, tada... Jo, čia tiesiog informacijos, gal, nu, jis taip atėjo, nes, ne, nu, neaišku, kas tai programa yra, nes, kaip pasakė, toj kritinio mąstymo, toj programai būtent ir yra. Kai mes skaitėm tą programą, vat, tas kritinis mąstymas, kaip ir atskirti, tai yra paruošimas tam atgyvenimui, kuriame tik tokia Facebook, Instagram'e vaikas turės naviguoti. Aš pritarčiau, kad galima peržengti ribą ir pradėti per daug mokyti dalyko, kur jau ne faktas, o nu, actually ideologiją užstumti, bet nieko to nėra toj programui. Tiek, kiek aš perskaičiau, visiškai nieko to nėra programui. Tai sunku būtų net pritempinėti. O ten tas apie iš vis tas socialinį lytį, nu, vapšė, ten paminėjimas, kad egzistuoja ir ten nieko iš vis net nerasi daugiau. Labiau tiesiog tolerancija, kad fine, visokių žmonių yra ir viskas. Bet jo, okei, okay, dabaigiam šitą. Bet jie turi atsiduoti save į tą naują devintokų kursą, kuria be to mes 2 mėnesius neturėjom vadovėlių ir turėjom mokytis iš mokytojų, kur sudarė medžiagas iki 2 nakties, kur darė. Nu, ar tai normalu? Pasižiūrinti tą, kad nu, mokytojas kiekvienas turėtų medalį gauti, už kokį ją atlikį gauna. Ir, sakykim, aš esu, nu, mokausi KTU licėjų, geriausia gimnazijoje Lietuvoje, noriu būti inžinieriu. Kodėl aš turėčiau nukrypti nuo savo tikslo, mokytis kažkokiu jūsų ideologiją, aš noriu mokinti... Visų pirma, ne ideologiją mokys, tu paskaityk programą tada ir ko tu iš tikro turėsi mokytis, ne savo tėvo paklausk arba ne puidoko, bet iš tikro pažiūrėti objektyviai, kas bus mokama. Kokia ideologija? Kad gejai egzistuoja, čia yra ideologijos mokymas, jeigu tau pasakys, kad egzistuoja pasaulyje gejai, ar tu šito nežinai, ar čia yra ideologija, kurioj vietoj vat yra ideologija. Nes net jeigu paimsim visą tą programą, kur daug gerų dalykų yra emociniai, faktiniai, moksliniai dalykai, emocinis intelektas, mes žinom nemažai apie tą, kur vaikams labai naudinga būtų, kritinis mąstymas, informacijos, vat tie atsirinkimai, emocijos, jausmai, apsaugos, savisaugos, daug įvairiausių dalykų. Bet jis atkalba būtent apie tą dalį turbūt, kur kažkas LGBT ideologiją stums. Kaip? Kurioj vietoj yra ideologija tada, o ne faktai. Tai, kad pasakė apie abortus kažką jo broliui, kam ten sakė, kurioj čia vietoj ideologija bus stumta? A, ideologija, kad iš gerosios pusės, o abortas negali būti iš gerosios pusės, kas jeigu motinai gręsia mirtis? Didelis šansas, kai jinai neišgyvens. Net didžiausiai antiabortų žmonės sako, kad šitoj vietoj abortas yra tikslingas. Tai toj vietoj abortas būtų geras dalykas, tai mes iš karto galim paneigti tą iš viso tavo mintį, kad abortas visą laiką lygu blogai. Tai abortas gali būti gerai. Tai kai tu sakai, mano broliui ten jaunesnėm ar kažką paminėjo abortą iš gerosios pusės. Apie ką jie kalbėjo? Ar tu žinai, apie ką kalbėjo, ar tu girdėjai, ar tu tiesiog kartoji žodžius pasakytus tėvų, ar puidoko, ar vat būtent šitų ideologų. Nes puidokas yra smarkiai savo ideologiją stumiantis politikas. Jis vat būtent ir nenori, kad tiesiog visi gyventų, visi turėtų savo laisvės ir viskas. Jisai nori stumti savo ideologiją, kuri priešinas, kad jie neturėtų teisų ir laisvių. Bet vat tas ir yra liūdniausia, kai jie nesupranta, ant kiek tai yra, kaip tik į priešingą pusę eina. Mokintis matematikos, fizikos, chemijos ir eiti link savo tikslo. Kodėl aš turėčiau mokintis jūsų LGBT ideologiją? Lygiai dėl tų pat priežasčių, kai aš mokinuos programavimą, kodėl aš vis tiek turėjau mokytis ten filosofijos vieno kurso, ar ten dar random dalyko, kurio man niekad nereikėjo ir panašiai, tie bendriniai dalykai. Lygiai tos pačios priežastys, kad būtum normaliai, sveikai, subalansuotas, pilnavertis žmogus. Lygiai taip pat pasižiūrint, jeigu aš praeičiau prokinėti, prasisveikinčiau, nusišypsočiau ir praeičiau. Aš neprivalau mokintis jų kalbos, jų kultūros. Lygiai taip pat, kodėl aš turėčiau mokinti LGBT nario. O kas sako, kad tu turi mokintis kiniečių kalbą? Kažkokias kultūras gerbti ir mylėti jį. O ne... Pala, tai tu savo, pavyzdžiui, to kiniečio neturi gerbti? Nes nesako, kad tu turi gėjus mylėti. Niekas niekur nesakė, kad tu turi ir nemoko, kad tu turi gėjus mylėti. Bet gerbti turėtum žmogų kitą, kaip ir kinietį, kaip ir gėjų, kaip ir bet kokį. Bet tu sakai, pro kinietį praeitum, pasveikytum, viskas gerai. Bet pro gėjų tai ne, nes tu jo jau gerbti neturi.
Kodėl? What? Dieve, kaip blogai jis viską sako. Turim nekęsti rusų ir palestiniečio. Nu, kodėl? Kas jūs sakote, turi nekęsti rusų ir palestiniečio mokykloj, pavyzdžiui, man įdomu. Dėl rusų aš pritariu, yra ta nuomonė pasklydus, bet netikiu, kad mokykloj mokina, kad tu turi nekęsti rusų. Bet ši čia nesiginčiau, nes čia visko įmanoma iš tikrųjų. Bet aš tam nepritarčiau, kaip būtų, aš tam, kaip ir minėjau daug kartų, aš tam nepritariu. Bet gali būti, kai jis tą išgirdo ir mokyklą ir panašiai, nes tikrai populiaru. Gal taip turi būti. Aš manau, kad visus turėtume mylėti ir gerbti. Jo, ir gėjus lygiai taip pat. Tada, jeigu tik ką pasakai, kodėl aš turiu mylėti gėjų ir gerbti, bet dabar manai, kad visus turėtume mylėti ir gerbti? Niekas jo rate jam nepaaiškins. Niekad. Lietai tiesiog nepaaiškins. Gerai, jeigu tu taip pasakai, tu negali už dviejų sakinių taip sakyti. Tu turi būti konsistent tavo įsitikinimai. Jeigu nėra, jeigu tu tipo visus reikia minėti ir gerbti, išskyrus šitos, tave valdo ideologija, neapykanta, rasizmas, dar kažkas. Nu, ideologija. Jeigu tu tokią išlygą tiesiog sukūrei. Bet kur čia, beje, tas veikia, bet kur gyvenime. Jeigu tu, jeigu tavo pažiūros reikalauja išimties kažkurio atveju, kažkas yra negerai. Kažkas yra negerai. Reikia mylėti visus žmonės, reikia gerbti visus žmonės. Išskyrus žydus, žinai. Nes aš turiu gerą paaiškinimą, kodėl? Nesvarbu. Nesvarbu, koks to paaiškinimas. Jeigu tu vienu sakiniu pasakai, kad visus reikia, bet tada išskyrus šitą grupę, kažkas yra blogai tavo ideologijoje. Aš žinau, kas yra blogai jo ideologijoje, jisai klausė Puidoko, nežinau, kas jo tėvas, bet jis klausė ideologų, kurie neturi tų vertybių gerai sudėliotų. Lygiai taip pat tas vertybės, beje, gerai, tu esu pykdysiu dar likusią pusę žmonių, kurie manęs nemėgsta. Pagrindinis dalykas per pasinius šimtus tūkstančius metų, kuris yra va tas nekonsistent, kuriam pastoviai reikia išimčių, yra religija ir tikėjimas. By the way, vertybės atėjusios iš religijos ir tikėjimo reikalauja labai daug išimčių. Todėl aš labai skeptiškai žiūriu žmonės, kurie sako, moralai ir vertybės mano atėjo iš Biblijos. Ne iš filosofijos, pavyzdžiui, kad išmastyti, kas visuomeniai geriausia ir kad tai būtų racionalu ir logiška. Ir mes galėtumėm pritaikyti bet kame. Kokia situacija Palestina, Izraelio, Rusijos, Ukrainos, jeigu mes turim vertybę savo, kuri netėjus iš kažkokios ideologijos, mes ją galėsim pritaikyti ir tam situacijai, nes ta vertybė atsilaiko. Religinės vertybės nebeatsilaiko. Nežiūrėk, ai čia tas tai žydas, tas tai kita religija turi, tas tai dar kita turi. Prasideda visai kitokie dialogai, išimtis ir tu žinai, kad tavo vertybės nėra stabilios. Jos nėra pagrįstos. Gerų pagrindų. Tai yra tikėjimo dalykai, ideologiniai dalykai, kažkas pasakė. Ok. Bet jo, ok. Neveltai žiūriu su jumis, nes aš panos paklausiau, mane žiauriai trigerino. Ir aš žinojau, kad čia bus, viskas bus blogai. Ir mane trigerina, kad jie visiškai nesuprasdami, ant kiek jų sakomas mintis yra nerišlios, nelogiškos, patys sau prieštarauja, bet jie yra naudojami kaip įrankis. I fucking hate that. Ir kodėl jūs kišat mum tokią informaciją, kur mum tiesiog nereikia ir galėtume tėvų pasiklausti? Galėtų, vėlgi, bet neklausė. Ką klausė tėvų, tai 10 metų mergaitė, kodėl mano pilvas didelis. Nes jis nėščia, nes nekalbėjo su jie tėvai. Čia nupiznu šitą bairį. Tam yra problema, kad jo būtų idealu, jeigu tėvai viską žinotų ir papasakotų vaikams, bet tėvai visko nežino. Jie nežino viską apie matematiką, todėl einam pas matematikos mokytojų moko. Jie nežino viską apie fiziką, todėl fizikos mokytojų moko. Jie nežino viską apie lytinį švietimą, jie nežino labai daug dalykų, jie netam pasaulyje užaugo. Todėl mes einam pas profesionalus. 9% spėčiau tėvai net nežino, kas yra emocinis intelektas. Nes šitas terminas neegzistavo jų laikais, kai ėjo į mokyklą rusų laikais. Tai neegzistavo. Tokie dalykai neegzistavo. Todėl belenkiek alkoholizmas, nu ne vien dėl to, bet alkoholizmas ir šeimose buvo, ir smurtas šeimose paplatęs. Todėl tiek žmonių su traumom auga, generational traumom auga, kur dabar mergaitės ir panos, nu ir paauglės pasiemusios iš mamų ir tėvų atėjusios traumas. Nes tėvai nesuprato, kad tu negali sakyti mergaitį, kad aš norėjau berniuką arba tu galėjai berniukas gimti. Jie nebuvo išmokyti tų dalykų.
Ir jie įsodina va tas traumas, kur mergaitės tada, nu, ar berniukai, bet kas čia, kur eina per visą gyvenimą su traumom, kur eina pas psichologus tada, nes nežino, ką tvarkytis. Gali būti, kad ir trans žmonių, kai kuriems, nes mes nežinom, kaip trans žmonės, kas jiem būna, bet sako, kad daug gali traumos būti. Vienas iš tų paaiškinimų, kad gali būti traumos daug. Irgi gali būti dėl įvairių dalykų, kur vienaip ar kitaip tėvai galėjo įtakoti. Čia mes vėlgi, labai įdomu yra iš tikrųjų, tikiuos vieną dieną sužinosim, bet vat, tėvų galit paklausti, jo būtų zaibis, jeigu tėvai būtų visažiniai ir viską žinotų, deja taip nėra. Sakyčiau, didžiai daugumai vaikų taip nėra, kai jie gali eiti pas tėvus paklausti. Valio, tu gali eiti paklausti, aš matau jau kokią informaciją tau suteikia. Ryšlaus sakinio nesuriša, savo prieštarauja viską. Tai nuostabų darbą tavo tėvai atliko. Gal vis dėlto nuėk į pilietinio ugdymo tą gyvenimo įgūdžių programą, pasimokė kritinio mąstymo tada, kaip argumentai iš vis dėlioti reikia, kad savo neprieštarauti per du sakinius. Ir tada bus zaibės. Bet, nu, 15 metų pamokslauja, vat, ko reikia, ko nereikia ir panašiai. Bet jo, ir jo, jis viską gali daryti, ką nori daryti, bet jam problemų nėra su to. Pasaulį tai yra vis viską. Politinėmis priemonėmis. Tavim naudojas kaip politinė priemonė dabar puidokas. Ai, žodžiu, bibidį. Kaip mane trigerina. Gerbkit ir mylėkit ir norėkit, kad mes mokytumės ir būtume jūsų ateitis. Nesinaudokit mumis. Dėkui Ignui už tokį irgi emocingą pasisakymą. Jaunimas tikrai spinduliuoja energiją ir visą laiką yra gera girdėti jaunų žmonių balsą. Tai aš irgi... Jis nepatenkintas, kaip pasirodė. Papildydamas trumpai galiu pasakyti, kad tą, ką matau, kaip mokosi mano prieš mokyklinukas mažesnis sūnus Margeris, kaip mokosi... Nežinau, gal iki judais, nežinau, gal... Nu, aš neturiu daug ryčio, bet gal netyčia, kažkas iš jų draugų ar kažkas, palinkins video. Perduokit jiems šitą. Visą laiką gali ateiti ir pašnekėti su manim ir pasiginčyti. Discord'e du mygtukus paspaus, prisijungti, pasiginčyti. Aš galiu atsakyti visus klausimus ir aš galiu paaiškinti visiškai viską, ką galbūt čia blogai paaiškinau. Mažiausiai, ką aš noriu, tai stumtant 15 metų jaunų žmonių ir tiesiog neduoti šanso jiem išmok dalykų. Nes aš tikrai tikiu, kad gal jiem dar nėra vėlų. Bet jie yra visiškai išplotom smegenim savo tėvų, aplinkos ar mokytojų ir panašiai. Ir, ar politikų ir panašiai mokytojų čia neprikopo. Ir ble, man tas yra labai gaila, nes tiesiog tiek daug informacijos blogos yra tiesiog... Ai, karočia. Gal, jeigu dais, nes šitie argumentai yra tragiški. Ir taip gyventi greičiausiai nebus idealu. Dabar, kol mes galim gyventi kaip tik norim, mes galim rinktis kaip norim gyventi. Greičiausiai einant per gyvenimą ir pykstant ant žmonių, kurie tau visiškai įtakos neturi tavo gyvenimu kaip gėjai, kad jie egzistuoja, bijoti, kad jie bando pakeisti pasaulį ir skiepyti ideologiją savo. Tai nėra gyvenimas. Tai bus problemos ir tu tiesiog pavirsi gražulį arba puidoką, kurie tiesiog savo erdvėlaivėse daro visokius laidas ir yra tiesiog visuomenės paraštės. Tu gali visiškai būti tradicinių vertybių žmogus už tradicinę šeimą ir nieks tau nieko nepasakys. Tu gali tokį gyvenimą gyventi, tiesiog tai nereiškia, kad tu gali klėdėti šalia dar. Nes jeigu tu klėdėsi šalia, tada žmonės tavęs nekes ir tu tada būsi tas marginalas. Paraštinis. Ne dėl to, kad už tradicinės vertybės, o šalia vat, visų tų dalykų, kuriuos ir čia sakei, kurių net nesupranti, kuriuos kartoji, ką pasakė puidokiai ir panašiai, žodžiu. Dabar į penktą klasę einantis pro gimnazijoje mano sūnus Mykolas, tai iš tikrųjų mokytojams reikia statyti paminklą dėl to, kad švietimo ministerija padarė su visa eile ministrų prieš akyje viską, kad sugriauti švietimą. Vadovėliai yra kepami tokie, kad vaikai tiesiog yra, na, pasimetę. Žvelgiam į istorijos vadovėlį ir aš matau, kad mano sūnų moko nuo akmens amžiaus iki 20 amžiaus Lietuvos istorijos. Vaikas jau nebesupranta, kuris laikotarpis, turi jam viską vos ne pats aiškiai. Pala. What? Čia standartinė istorija, what? Man niekad nebuvo istorija įdomi, bet jo, nuo akmens amžiaus, čia standartinė istorija. What? Ar jo vaikas retardas? Sorry. Bet čia tausia standartinė istorija. Jo. What?
aiškinti. Matematikos vadovėliuose nėra net aprašytos užduotis vaikams. Tai gerai, kad... Beje, iš vienos pusės aš visiškai pritarsiu turbūt būdok. Aš nežinau tiksliai, kokias ten vadovėlis ir aš girdėjau, vat, žiūrėjom praeitą ten laidą, su kuo mes ten žiūrėjom. Ai, Urbonaitės laidoje buvo su švietimo ministru, jo rodo. Nesvarbu, bet kalbėjo apie ten vadovėlį, kad aš pritarsiu, kad turbūt reikia tvarkyti ir vadovėlius pakoreguoti, gal ir geresnius kažkokius programas keisti. Aš esu už tai, kad švietimo sistemą reformuoti, keisti, tvarkyti, nes tas sovietinis palikimas man niekad nepatiko. Šiam devynios, Karolį, plus tavo mama, tokia didelė, užima tris lytis vieninai, gerai, negerai, jokes aside. Švietimo sistemą, manau, tikrai reikia reformuoti, tvarkyti, tobulinti, visiškai pritariu. Bet ką tu čia kalbė apie istoriją dabar, tai aš net nesuprantu, apie ką jis kalba. What? Istorija dabar jau blogai, mokytis apie kmens amžių kažką, okei. Okay. Tau gyvenime beveik niekad nereikės, bet aš patar ir sakyčiau, gyvenimo įgūdžio, nu tipo, jokį dalyką, greičiausiai jokį dalyką tu taip tiesiog nepakeisi per vieną dieną drastiškai. Manau, tai net būtų klaida. Reikia, kad ir kai būtų sunku, reikia palaipsniui gal keisti sistemą. Gal kai kuriuose vietose tu gali biškai didesnius šuolius daryti. Bet, pavyzdžiui, gyvenimo įgūdžių programa, pamoka, yra žiauriai geras žingsnis į teisingą pusę. Vaikui žiauriai geras dalykas, jeigu nors 15% išgirsi įsisavins tos dalykus. Greičiausiai yra dar toks terminas mere exposure. Vien tai, kad tau yra papasakojamos idėjos, tu mažiau būsi linkęs į pykti ir nesupratimą ir blogą emociją. Ta dažniausiai naudoja, pavyzdžiui, su juodaodžiais. Rasizmas praktiškai išgydomas kabutės yra. Jeigu tu augi tarp juodaodžių ar kitų tautybių, tu, nu, tas gan gerai yra iliustruota ir mokslė ir panašiai, kad jeigu tu augi tarp įvairių tautų, ten, nu, nėra tau ten kasdieną, žinai, skėpiama, kad šitie blogi, jeigu tu vien augi ir susiduri su jais, tu neužauksi rasistas. Yra statistika labai aiški. Įmanoma viskas, bet didžioji dauguma. Tai tas mere exposure. Tai tai, kad tu tiesiog išgirsi ir tau kažkas mokyklai pasakys, yra gejai, yra ten trans žmonės. Okay, o dabar kalbam apie kitką. Vien tai, kad tu išgirdai, tu nei tau ten įdomu bus vaikui, nei ką, bet tu žinosi, kad jie yra kažką būsi girdėjęs ir tau vienodai. Ir tau tiesiog vienodai. Tu gyvenime eisi, sutiksi kažkas pasakys, aš gėjus, okei, okay, man, okei, okay, ir. Bet vat, kai žmonės nėra matę, kai nėra girdėję, tada ir yra reakcija, kai čia ideologija skiša ir visa ta jau jų ideologija būtent, bet ne, gerai žiūrėjau. Kad mokytojai ieško sprendimų, tada bėgina išdalinti senesnį vadovėlį, kad vaikai galėtų namų darbus. Bet jo, čia nukrypam, matyti, bet greičiausiai tikrai būčiau už tai, kad keistam tikrus dalykus ir tobulinti. Suprast, ką ir kodėl atlieka. Teko bendrauti su programavimą dėstančiais dėstytojais ir mokytojomis mokykloje, tai jie įvardino, kad iš vis, na, normalių programavimų skirtų ir informatikų kai vadovėlių mokytojams nėra ir vyresniems klasėms mokiniams jie tiesiog turi kelias valandas kiekvienai pamokai ruoštis atskirai. Tai ar tai yra tokia švietimo sistema, kokios norim mes mūsų jauniems žmonėms, mūsų mokiniams, kai paverčiam tokius dalykus kaip gyvenimo įgūdžiai be jokio, sakykime, vertybinio, emocinio turinio kalbant apie... Ten kalba apie emocijas, apie emocinį intelektą. Gyvenimo įgūdžių programoje pamokoje yra gan daug, bet tu, jie visą tą praleidžia. Jie tik tais apie tą vieną dalį kalba ir jiems niekas daugiau nerūpia. Apie šeimą ir kitus dalykus paverčiam privalomais, o tie dalykai, kurie iš tiesų yra privalomi, yra apgailėti nuo lygio, o fizikos... Tas pats blogas argumentas, mato, tai šitie nėra tobuli dalykai, reiškia, nieko kito negalim mokyti. Chemijos mokytų jau... Tai jeigu argumentas būtų dabar mums reikia, kadangi vadovėliai istorijos yra blogi, nemokyti istorijos, kadangi vadovėliai ten matematikos kokie yra blogi, nemokyti matematikos, ar vadovėlius gerinti, tai tu tada turėtum būti už tą, sekant tavo paties logiką, tu turėtum būti už tai, kad kuo geresni vadovėliai būtų gyvenimo įgūdžio programos, o ne, kad gyvenimo įgūdžio programos nebūtų, karočia. Tai yra politikas, by the way, kuris teigia racionalus žmogus ir jisai apeliuoja daug žmonių, logiškas žmogus. Jie ant savo pačių argumentų per vieną sakinį užsivarto. Man yra fascinating tas. O dabar realiai trūksta ir toliau trūks dar labiau ir tie mokytojų streikai yra tik ledkalnio viršūnė, nes jau jie nebegali, na, kęsti stebėdami tokią situaciją. Ir jaunimas įvardino, kad sveika gyvensena, kad fizinis lavinimas yra svarbu. Ir mano kolega Dainius Kepenis, kuriam aš dabar noriu suteikti žodį, jis yra ne tik seimo narys,
pavyzdys, bet ir sveikuolis, kuris visada pasisako už sportą, už sveiką gyvenseną. Jis jau senai žino ir yra atradęs, kad pasirodo medžiaga, kalbanti apie sveiką gyvenseną ir skirta vaikams, vadovėlių pavidalų, jau seniai yra paruošta. Tai prašau, Dainiau, papasakokit mums apie tai daugiau. Aš nežinau, ar čia kažkom susijęs su gyvenimo įgūdžių programą, jie čia apeliuoja tiesiog dabar savo programai kažkai kitai apie mitybą, jo, aš už. Mokom davai vaikus, kaip jie turėtų maitintis, aš už tai, kad mokytumėm ir kaip teisiklingai dantis išsivalyti, kaip ausis valytis, kaip, taip, I don't know, aš už tai, jo, valio, bet tai visiškai nėra argumentai prieš gyvenimo įgūdžių programą, ar prieš bet ką, ką tenais moko. Čia tiesiog advokatuoja už savo naują kažkokį dalyką, okei. Okay. Kolegė Mindaugui, kuris... Mūsų pozicijos sutampa, mes vienodai žiūrime tuos dalykus ir man džiugu, kad Seime ne vienas yra kolega, kuris masto lygiai taip pat. Ir mes visi puikiai žinome, kad valstybės esmė, jos raida yra nuoseklus tęstinumas. Kuo valstybė labiau nuosekli, kuo labiau gerbė savo praeitį, kaip mes vat, gėdam savo himnę iš kursiavimės. Palai, gerbė savo praeitį, bet Puidokas tik sakė, kad istorija yra blogai. Lietuvos istorija nuo akmens amžiaus yra blogai, tai čia jau per toli praeitis, jau gal kai, sorry. Praeitiesę mes išminties. Jie visi bus kiblė. Ir tada, kai valstybė tokia yra, kada jinai nuosekliai eina į priekį ir be revoliucijų, be ypatingų sukretimų tiesiog vat, sklandžiai eina, tai tokia valstybė yra tvirta, patikima, o visos karalystės yra tokios. Karalystė, bet dabar tapo, nesunku pavadinti mūsų šalį, kuo jinai tapo. Štai žiūrėjau, mano rankose prieš 100 metų, beveik 100 metų, sveikata jaunumas grožė, vidūnas, mūsų tautos genijus, iki šiol nepripažintas, jį stengiamasi nuslėpti, todėl, kad jisai sakė tokius dalykus, kurie ypatingai naudingi, vat, ypatingai jaunai kartai. Vat, šioje knygoje yra 7 dalys ir 70 skyrių. Absoliučiai visi skyriai reikalingi jaunam žmogui, kad jis suprastų, kas yra gyvenimas, kas yra jo kūnas. O svarbiausia, vat, ko nėra dabartinėje toj vadinamoje gyvenimo įgūdžių programoje, tai yra kalba apie dvasę. Beje. Gerai, čia tas klausimas, tai merginai, jie čia tokia už natūralumą, tradicinę šeimą, sveikato, nakventės veido kilogramą špakliaus, kuris sudarytas iš chemijos ir kitų ingredientų, kurie gadina veido struktūrą. Čia tas pats, kaip aš vegetaras, bet nešioju kailinius. Jie, bet dar ką galėtų pasakyti, kad tas dažymasis, būtent, kad moteris, pavyzdžiui, dažosi, yra... Telinė sukonstruota lyties tokia kaip atvaizdas, tokia kaip norma. Ne biologinė, bet priskiriama moterim. Ir tai eina į tą socialinę lytį, kaip ir. Bet tiesiog reiktų pradžioje pradėti nuo paprastesnių dalykų, animai. Dvasia siela pagal vidūną yra žmogaus esmė. Tavo kūnas, tavo kraujotaka, sanariai, raumenis reikalingi tam, kad tu šiame gyvenime save įgyvendintum, savo misiją atliktum su sveiku, tvirtu, patikimu kūnu. Apie tai kalbėjo vidūnas vat, beveik prieš 100 metų. Ši knyga tuo metu, tai buvo stalo knyga viso jaunimo, jie skaitė ją ir gyveno paigalė puikiai, džiaugsmingai, sveikai. Apie lytiškumą čia taip pat puikiai viskas pasakyta. Kas yra lytiškumas, kas yra organizmas, kas oda, kas mityba, kas judesys, kaip greunamas kūnas. Vidūnas absoliučiai genialiai viską numatė, ko reikia ir kai mes dabar šnekam, kad beveik nebeliko mokyklų, kur gyventų be narkotikų. Tai va, todėl, kad nėra šitos knygos mokyklose. Tarp kitko, tie, kurie norėtų... Ai, supratau, šita knyga būtų mokykloje narkotikų problemą išsispręstų. Ačiū. Ir 6 valandas vidūnas jums viską papasakos. Žodžiu, yra knyga įgarsinta ir jinai yra vidūno šviesa, vadinasi, YouTube arba Google. Paklausykite. 100 metų. Kita knyga, va štai čia, prieš mane guli, žiūrėkit. Prieš mokyklinio amžiaus vaikų sveikos gyvensenos ugdymas. Vat pirmos klasės sveikos gyvensenos moksleivių, antros klasės, reiškia, kiekvienai klasei numatyta programa. Jinai prieš 20 metų buvo šita programa išleista. Klaipėdos universitetas kartu su Klaipėdos visuomenės sveikatos centru, ten būri žmonių, turbūt daugiau negu 10, docentai, profesoriai, medikai, susėdo, išsivertė, rado pasaulyje atitikmenų šitų idėjų, išvertė, sudėjo.
Aš vat klausinėjau, ar kokio nors mokykloje va, ta knyga yra, niekur nerandu aš jos, niekur. Ir aš supratau vieną dalyką, aš jau senai supratau vieną dalyką, kad jeigu tavo giminių artimųjų nėra ministerijoje, tai tu esi pasmertas. Tuo labiau, kad kuo toliau nuo Vilniaus, tuo labiau esi pasmertas. Niekam tavęs nereikia, jeigu nėra čia nepotizmo apraiškų. Vat nepotizmas yra esmė to, kad dabar vat, šita naujoji programa, kuri absoliučiai senai žinoma vat, prieš 100 metų, prieš 20 metų, mes dabar jį leidžiam visiškai naują, todėl, kad nepotizmas čia klesi šitoj šalyje. Kitą dalyką pasakysiu. Va štai klausiausi jaunimo ir girdėjote, ką sako. Mums nereikalinga tokia programa, kokia čia gyvenimo įgūdžiai. Tarp kitko, jeigu ten skyrių pavadinimus paskaitytumėm, nu puikus, va tie patys pavadinimai, kas pas Vidūną, kas šitoj. Bet kuo užnuodijo tą programą, va čia laikiniai, dabartiniai, Nauja informacija. Vienas kitam tenai. Užnuodė nauja informacija psichologiniais tyrimais, kurie paaiškėjo daug, kai Vidūnas net neįsivaizdavo tokių dalykų, kai naujas mokslas įvairus pro tyrimus psichologų darbus atrado dalykus, kai išsiaiškinom, kodėl tiek daug žmonių depresijom serga ir paskui eina pas terapeutus ir traumas turi, šita visa informacija užnuodėjo, jo, kurią tu vadini ir visi tavo draugeliai vadina genderistinė ideologija, nes tu tiesiog nesupranti to dalyko ir bijai. Okay. Leidžia vadovėlius vienam dalykui. Beje, 1-2-5 greičių. Jie sukišo čia patį juodžiausią dalyką, koks tai gali būti. Prieš ką Vidūnas pasisakė labai griežtai. Prieš pataikavimą jūslėms. Vat jūslės, vat. Žemusios aistros, kuriom pataikavimą šitoj naujojo programą, jos viską greuna iš esmės, nes pati didžiausia nuodėmė iš 10 nuodėmė. Tai yra vat, ta, kai tu atiduodi savo kūną suteršti. Ir toliai nereikėjo laukti, kol jie necituos dar vieną knygą, Bibliją, eiktina. Ir jie kalba apie ideologijas, indoktrinacijas, kurie negali jokios vertybės ir jokio argumento turėti nesiremiant Bibliją, blėt. Visiškai išgalvotų, sukurtų dalykų, kuris jokios vertės net... Ei, karočia. Ir šitą, aš tą programą galiu pavadinti paleistuvystės programą, reiškia, dėl to, kad ten neparašyta pagrindinė, bet visuose rekomendacijose ir nurodymuose ten absoliučiai viskas, kas susijęs su paleistuvystėmis, kad nuo pat mažens. Pakalbėk apie savo... Išmoktų ieškoti jūslių tenkinimo. Katalikų pedofilijos istorijas. Kurie nieko baisiau būti negali, tai yra visų valstybių sugriovimo pagrindas. Apie tai kalbėjo karalius Saliamonas prieš 1000 metų. Jeigu tu nori sugriauti valstybę, atimk iš jų tradicijas, atimk kalbą, sunaikink sienas, reiškia, o svarbiausia, paleistuvysčiai išpropaguoti. Viskas valstybės nėra. No, dar paleistuvysčiai, taip, grinai. Ką mes jau daug metų matome, šitos programos yra, nėra atsitiktinai sukurtos. Jos yra senai apgalvotos. Vienam vadovėlė lytiškumo ugdymas, kitam, žiūrėkit, ten narkotikų dekriminalizavimas, toliau, reiškia, tenai, naujo tipo šeimos. Tik emocija, jokių loginių argumentų, jokios informacijos, nieko, fuck. Kas atsitinka organizmo, jeigu susilieja visi organai į vieną masę, pavirsta vieną mėsą, jisai miršta, žūsta. Tai vat mes tą suprasdami, palaikau kolegas, turim viską padaryti. Čia mūsų vat, šių metų pagrindinis darbas. Tarp kitko, ką žiūrėkit daro, taip, kad nebūtų šitų kalbų, jie kiša vat, dar vieną šiandien mums svarstymui įstatymo pataisas, dėl matai nepilnamečiams poveikio. Nori panaikinti ministrę Dobrovolską. Nori panaikinti tuos dalykus, kurie saugoja mūsų nuo nepilnamečių. Nepilnamečių apsaugos nuo netinkamos informacijos įstatymo. Pavadinimus nori vėl pakeisti, leisti vaikam vartoti va šitą visą velnimą, kurią užkodavo. Ir aš tą matau kaip sistemos vat, elementus, tos globalistinės sistemos, kuri naikina mūsų nacionalinį tapatybę. Mūsų tradicijas, mūsų kalbą, mūsų esmę. Tai aš manau, kad turim pasakyti labai griežtai. Ir tos mokyklos, tie vadovai, kurie supranta, tai duokit vaikam paklausyti Vidūną. Va šita knyga yra Klaipėdos universitete, galite įsigyti visas komplektas, tai kainuoja 50 eurų. Vat visai mokyklai nuo pirmos klasės. Ir aš primenu, kad mes rugsėjo 1 dieną kartu su kolegomis paskelbėme 12 metų žygį Sveika Lietuva ir startavom rugsėjo 1 dieną ir pradėjome nuo pirmos klasės. Vat vadovėlis yra paruoštas. O visi kiti ruošiamės toliau ir po 12 metų aš tikiuosi, kad pirmą kartą Lietuvos istorijoje išleisime abiturientų, sveikuolių kartą, va tokių šaunių, gražių, sveikų vaikų, subrendusių gyvenimui, kokius vat, mes čia matome kartu. Nes viskas šeimoje prasideda. Tėvai, vat šitam vadovėlė, kuris kreipiasi į tėvus, parašytas laiškas tėvam, puikiausias laiškas, pasirašo. Nežinau, aš nenoriu taip drastiškai sakyti, bet didžioji dauguma knygų yra fucking garbage, by the way, just saying. Yra tikrai gerų knygų, turbūt visom temom, bet jeigu tu nori savo visą pasaulio ideologiją kurtis, perskaičius knygą ar Vidūną ar dar kažką, nu okei, sėkmės tau. Lygiai taip pat aš tą parekomenduočiau, paskaityti mokslinį tyrimą su išvadom. Vieną kitą.
Pažiūrėt, kaip šis mokslinis tyrimas parašomas yra, kaip jo išvados yra parašomas, kokie žodžiai naudojami, kaip tiksliai ar kaip sudėtingai tam tikri dalykai parašyti. Tipo, paskaityti tiesiog kokį mokslinį tyrimą, kokios sąsajos yra su emociniu intelektu, vat, mokymu vaikams arba informacija, lytinio švietimo ir, vat, pavyzdžiui, žaginimų mažamečių, kokios koreliacijos yra, kur tyrimai statistiniai visokie ir panašiai būna atliekami. Tiesiog paskaityti tokį tyrimą. Nu, arba Vidūnai irgi, turbūt tas pats irgi labai daug sužinosi faktų. Vaikų darželio vedėja, vat. Paskaitysiu. Mums malonu pranešti, kad darželėje pradedame sveikos gyvensinos ugdymo užsiėmimų ciklą. Manome, kad kuo anksčiau pradėsime, tuo greičiau vaikai įgis įgūdžių, kurie padės jiems augti sveikiems. Vaikai išmoks atpažinti emocijas ir jas kontroliuoti, bendrauti, išsiugdys savigarbos jausmą ir gerbs kitus. Be to, jie susipažins su žmogaus kūno sandara, sužinos, kaip įveikti stresą, kaip maitintis, kaip saugoti savo organizmą ir teikti pirmąją pagalbą. Daugiau sužinos apie šeimą ir jos svarbą žmogaus gyvenime. Vaikas gaus namų užduočių, norėtume, kad padėtumėte jas atlikti. Čia tiesiog savo knygą reklamuoja. Gyvenimo įgūdžių, apie kuriuos sužinos vaikų darželį. Jei norėtumėte daugiau sužinoti apie šią programą. Jie tiesiog reklamuoja savo knygą ir savo ideologiją. Savo pamoką ir viskas. Ir niekas nenaudoja. Kodėl? Jiem net nesvarbu yra ta gyvenimo įgūdžių programa. Jie nieko prieš ją nesako, jokių argumentų prieš ją neturi. Jie tiesiog atėjo savo knygos perklamoti ir savo programos ir viskas. Tiesiog. Atsakykime tą klausimą. Tai dėkui kolegai Dainiui. Iš tikrųjų, kalbant apie sveiką gyvenseną, tai nebejotina, kad bet kurios valstybės, bet kurios visuomenės pagrindas yra tai, kad jos piliečiai būtų sveiki. Narkoman, ai. Pradėtume kalbėti apie valstybę per tą prizmę, kad mums yra trys esminiai žodžiai. Tai yra Dievas, šeima ir tėvynė. Jeigu vadovautų su tuo, ko mus moko Dievo mokymas, jeigu žmogui būtų bazinė vertybė šeima, jeigu mes vadovautumėmės to, ko mus moko Dievo mokymas, tai pacituojam dar kartelį, bus žmonių, kurie nežino to ir negirdėjo to, pacituojam mano mėgstamiausią, tada davai. Pacituojam mano mėgstamiausią ištrauką iš jūsų mėgstamos Biblijos, Pauliaus laiškas Timotėjui 2:12. Taip pat, kad moteris puoštųsi kukliais ir padoriais drabužiais, droviai ir santūriai, nesupintais plaukais, ar auksu, ar perlais, ar brangių drabužių, kaip dera moterims, pasižyminčiams dievo baimingumu gerais darbais. Moteris tesimoko tyliai, su visišku paklusnumu. Neleidžiu, kad moteris mokytų, nei kad vadovautų vyrui, ji tesilaiko tyliai. Juk pirmas buvo sutvertas Adomas, o paskui Jėva. Ir ne Domas buvo apgautas, o moteris buvo apgauta ir nusidėjo. Bet ji bus išgelbėta, gimdydama vaikus, jeigu jie išlaikys tikėjimą, meilę, šventumą ir susilaikymą. Tiesiog, jo, teisingai, reikia vertybių mokytis iš Biblijos, kad moteris tyliai būk. Šitą mergaitę neik į Seimą pasisakyti, nesidažyk, tu tyliai būk ir vaikus gimdyk. Ir tau bus atleista už tavo nuodėmę, tu kekšė, nes tu nusidėjai. Ir tokių yra šimtai pamokų to Jobanoj Biblijoj. Kai tu rėmėsi Bibliją ir tikėjimu savo vertybėms, tu vertybių normalių niekad neturėsi. Fuck me. Jisai žinotų, kad jisai privalo saugoti savo tėvynę, savo valstybę, ir jisai tada ją gintų. Čia yra tikrieji, by the way, protpisiai ir ideologai. Čia yra tie, kurie stumia savo tikėjimą ir ideologiją visiems. Ai, karočia. Gerbtų ir vertintų. O šiai dienai yra kuriama ta kultūra, kuri yra formaliai vadinama postmodernė, o realiai yra patyčių kultūra, kai yra tyčiojamas iš tų žmonių, kurie siekia atstovauti tas tikrasias tradicinės vertybės, kurios eina per tūkstančius metų nepakitę. Mes visi žinom, kad užsienio šalyse tikrai yra labai stiprių politikų, kurie kalba apie tradicinės vertybės, bet kažkodėl Lietuvos medijose tie dalykai yra menkai nušviečiami. Aš noriu tikėtis, kad šita spaudos konferencija bus bent šiek tiek nušviesta Lietuvos visose medijose. Nors ir nematome čia susirinkusių būrio žurnalistų, bet aš tikrai žinau, kad jie turi galimybę stebėti šią spaudos konferenciją per tiesioginę transliaciją. Ir aš tikrai noriu, kad ne tik tai JAV buvęs prezidentas Donaldas Trumpas ar dabartinis respublikonų lyderis atstovų rūmose Johnsonas, kurie labai aiškiai išsakė, kad yra vyras ir moteris, tą patį išsakė Jungtinės karalystės premjeras Sunakas, kad yra vyras ir moteris, yra dvi lytis, mes neturim klaidinti žmonių, mes neturim vaikams ir jaunimui, paaugliams. O kas klaidina? Galvose. Kas kelia sumaištį ir klaidina žmonės? Jūs klausėdami 100 kartų ir nepriimdami, kai visi pasako atsakymą. Raskevičius pasakė atsakymą, Gėjus Seime oficialiai jis pasakė atsakymą, visi pasako jums atsakymą, jūs nesiklausot. Jūs 100 kartų toliau klausėt, tarsi neatsakė jums.
Ir jūs klaidinat vaikus. Ai, karočia. Ir to. Ai, palatų šaltinio norėjai. Kaip ten 2.12 Timotei, tu rasi bet kur. Yra ten ir King James'o naujo, visuose vertimuose ten, jo, ten visur, jeigu nori, rasi. Ai, yra ir Wikipedijoje, Timotei 2.12, jo. Matėjus 2.12, jo. Atrodo, jo. Gerai. Tokia nuomonė turi teisę gyventi ir Lietuvoje. Ir nereikia demonizuoti tų žmonių, jaunų žmonių ar politikų, visiškai nesvarbu, koks jų amžius ar jų pareigos. Bet jie turi teisę į savo nuomonę. Jie turi teisę į tos nuomonės apginimą. Ir mes esame čia šiandien tam, kad visa Lietuva girdėtų, kad tokia nuomonė yra. Ir visos visuomenės nuomonių apklausos rodo, kad absoliuti dauguma Lietuvos žmonių, kurie būna tose apklausose apklausiami, palaiko būtent tradicinės vertybės ir nepalaiko tokių dalykų kaip Stambulo konvencija, kaip 72 lytis, kaip brukamas lyties keitimas nepilnamečiams be tėvų sutikimo, kaip visi narkotikų klausimai. Ir... Tai, kad yra 72 lytis, net trans žmonės nepalaiko. Didžioji dauguma net trans ir gėjai to nepalaiko. Bet Puidokas, jis tiesiog tiek įsiskiepęs tą ideologiją far right iš Amerikos, kad, nu, Amerikoj tik Twitter'e pats didžiausi aktyvistai palaiko tos ir neopronaunus ir tas šimtą lyčių nieks to blėt nepalaiko. Bet, nu jo, ir ai, karočiai. Svaiginimuose klausimai, kurie šiai dienai irgi yra labai daug kalbama, kaip kovoti su narkotikais, bet realiai Seime siekiama padaryti taip, Laisvės partijos ir valdančiųjų pavidalu, kad narkotikai ir jų vartojimas taptų tokia, na, menka nuobauda, iš esmės kvietimu jaunimui tos narkotikus beveik nebaudžiamai vartoti. Tai ar taip turėtų būti kovojama už sveiką gyvenseną, ar taip turėtų būti kovojama su narkotikų platintojais, ar šitas narkotikų prieinamumas kiekvienoje, ko ne, mokykloje yra normali situacija? Tai liečia kiekvieną šeimą, kiekvieną žmogų ir dėl to kviečiu visus pasipriešinti prievartiniam gyvenimo įgūdžių programos diegimui, reikalauti iš jūsų atstovaujančių politikų, kad būtų rimtai kovojama su narkotikų ir kitomis problemomis. Tragedija. Ir tikrai, na, linkiu tiek visiems žmonėms būti aktyviais ir pasirašyti, tiek ir kiekvienoje mokykloje tėvams aktyviai dalyvauti būtent mokyklų bendruomenių veikloje. Nes būtent tai yra esminis raktas, kai mokytojai mato, mokyklos vadovai mato, kad mokinių tėveliai yra aktyvūs, kad jiems rūpi, ko yra mokomi jų vaikai, tada situacija gerėja. Tada būna ir lengviau ir mokytojams išspręsti tas problemas. Ir be abejonės Lietuvoje privalo keistis švietimo politiką iš esmės. Dabartinė valdžia, dabartinis Seimas ir vyriausybė tikrai privalo būti paleisti ir kuo anksčiau. Ir jeigu nepavyks to padaryti. Ir įsivaizduokit, švietimo sistemą patikėti reformuoti vat šitokiems supuvusiams smegenim ideologams, kurie neskiria fakto nuo ideologijos ir tiesiog kaip jie sunaikintų vaikų smegenis, jeigu jie tik turėtų progą. Įsivaizduokit, kai jie pradėtų mokyti Biblijos, nes jinai visko išmokės, ko reikia. Vat tokie vat, jeigu jiems vat būtų stiktos vadelios. Man yra neįtikėtina, nu tiesiog neįtikėtina. Daryti dabar, tai per sekančius rinkimus jų turi nelikti, nes kitaip mūsų valstybė ir mūsų švietimo sistema bus sugriauta galutinai. Tai tikrai dėkoju visiems dalyvavusiems šioje spaudos konferencijoje, dėkoju tiems, kurie mūsų klausė ir prašau visus dalintis šio įrašu, kad kuo daugiau žmonių apie tai sužinotų, kad kuo daugiau žmonių pasirašytų ir kuo daugiau mokyklų vadovų sužinotų, kad yra tokia puiki sveikos gyvensenos ugdymo programa, kurią galima naudoti ir taikyti. Na, išnaudokim tas blogybės, kurias mums ruką švietimo ministeriją ir paimkim ir gyvenimo įgūdžių pamokose, jeigu jie taip nori, kad tos pamokos būtų šiuo metu privalomos, mokykime savo vaikus apie sveiką gyvenseną, apie dvasę, apie tai, kaip svarbu mūsų vidinis pasaulis, o ne tai, kaip paversti mūsų visus kažkokiais gyvuliukais, kurie seka paskui. Kaip svarbu vidinis pasaulis, kas yra viduje tokie dalykai kaip emocijos ir intelektas, tai yra emocinis intelektas, jo, kur kas sužinot apie tuos dalykus, ar tu pamokintum tų dalykų per visokią savo Biblijas, tą, ką darė šimtus metų ir kodėl depresijų ir savižudybių skaičiai ten rekordinėjo, tu geriau išmokytum palį Biblijas, o ne palį mokslą, to pačio emocinio intelekto mokslo, jo, kad vaikai atspažintų ir susigautų savo emocijas, ne, kad sugebėtų savo konfliktus spręsti ne taip kaip Biblijos ir tikintis darė tūkstančius metų karais ir ginklais, o pasitelkdami žodžius ir kritinį mąstymą ir logiką,
Ai, karoči. Savo gyvulinius instinktus ir ieško malonumų narkotikuose, alkoholyje ir kitose svaiginimuose. Dėkui jums. Apgailėtina ir man labai gaila vaikų, bet yra kaip yra. Fuck. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Nuskink man jazminą, baltoji vaikų.